keičiamės. Man atrodo, skambinti šiandien ir mamai sakysit, mama, atvažiuok pasiimti. Sėdėk, Eimant. Sėdėk vėl, Donat. Duok. Va, labai gerai. Įsivaizduokit, polėjas atbėga. Sėdėk čia, Donat. Kur tu nebėga? Nu, čia visada. Pamosi čia vieną kitą. Nu, jau, darė. Gerai, dabar. Norėjau suprasti. Išklaštą patį. Taip, jis dėmos pasiesi. Dėmos pasiesi. Va, tą pasiesi. Ir pradėjai jau. Ir va, jis man jau pasiesi. Ta kamalą. Atakuojant kamą. Atsidedam kamuoliuką ir žiemos pozicijos atakuojant. Šitai? Na, viskas ta pats, kaip vieni nuo kelieno, nuo žiemos nuo, bet tai. Panašiai, gerai. Kaip rodžio, ne? Šiandien pirinkimas. Kojytė atsidaro, va, gerai. Kojytė atsidaro, arba. Kojytė visada biški, va, pirmyje. Va, man gerai. Jeigu tik tas steginis atsidaro namus. Jeigu taip matau atsidaro. Tai kokie pirmo padaro, kaip pasavirti jo. Jam pabėgo pas mus įsijungę, žiūrė. Pagal, pagaliu, pagal. Pareisi.
klupė, tik ne nuo alkūnės. Viskas buvo. Padarė dar trijų ratų. Ai, dabar keičiam pusę. Kami... Ai, keičiam pusę, dabar pasas bus čia. Pagal laiką, davai, būtinai jau keičiam. Dabar, hop. Super, va, kita pusė. Hop. Va, tai, va, dirbam, dirbam. Super, įvedimas. Mes trukdom. Kodėl žemą duodam? Trukdom, trukdom! Gerai, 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 jau geriau tose. Super! Pakirtoju, vėl. Ne, nepakirtoju. Gerai, vėl, hop. Ir negailėk, stipriai. Super, gerai, gerai, gerai. Jeigu nepagauna, praleidžia duosit pasisyti. Super!